Maitu. Paprasta naudotis nemokama mobiliosios bankininkystės programėlė. Stilinga kortelė. Skirta visai šeimai. Atsisiųsk ir pamiršk rūpesčius. Labas, aš Vilniui už beveik pusę savo gyvenimo dėkingas Timūras. Gal ir nepatikėsit, bet šiandien laidą pradėsiu nuo gerų žinių. Pagaliau, Vokietija išstenėjo tai, kas jiems strigo beveik metus laiko. Šolcinantis Vokietijos kancleris pagaliau pasakė, kad jie Ukrainai patys duos ir partneriams leis duoti tankų Leopard 2. Olafas dar pareiškia, kad turime visuomet aiškiai parodyti, kad darome viską, kas būtina ir įmanoma, kad paremtume Ukrainą. Ir aišku pridūrė, kartu neleidžiame karui peraugti į Rusijos ir NATO karą. Nu tai ačiū labai. Tai jeigu šiandien laukiat progos bokalui pakelt, pilkit iki viršaus ir kelkit dabar vat pat su visais, kurie džiaugiasi šio Vokietijos sprendimu. Ukraina iškart pasveikino tokį sprendimą, sakydama, kad jau galvoja apie tankų koaliciją. Prezidento administracijos vadovas Andrijus Jermakas Twitter'e pridėjo tiesiog eilutę Leopard ikonėlių ir nieko daugiau nereikia, viskas ir taip aišku. Lenkų premjeras sakė, kad šis sprendimas yra didelis žingsnis link Rusijos sustabdymo. Sprendimą gyrė ir mūsų krašto apsaugos ministras. Vienybės išlaikymas yra principinis klausimas ir aš manau, kad sąjungininkų noras išlaikyti tą vienybę, nuo to noro negalėjo nusišalinti ir Vokietija. Vokietija įsipareigojo duoti 2 batalionus arba 14 vienetų kovos mašinų pavadinimu Leopard 2 A6. Artimiausiu metu šalyje prasidės Ukrainos karių mokymai. Be mokymų paketą taip pat sudarys logistikos, amunicijos ir sistemos priežiūros paslaugos. Plius Vokietija, kaip šių tankų gamintoje, leido kitoms šalims, turinčioms Leopardų, juos tiekti ukrainiečiams. Mažai tikėtina, kad Ukraina gaus visus 300 prašomų tankų, kurių, kaip jie teigia, reikia laimėti karą. Tačiau jei pustuzinis vakarų valstybių irgi duos po 14, bendras skaičius padidėtų iki beveik 100. O tai jau gana ženkliai pablogintų Kremliaus pimpačiukų miegą. Mes juk to ir norime, ne? Pavyzdžiui, ispanai jau irgi tikrų tikriausiai svarsto duoti tankų. Plius nepamirškite, kad Jungtinė karalystė dar pridės apie 10 savo tankų Challenger 2. Sklinda gandai, o jie tiksliau 2 šaltiniai Jungtinėse valstijose teigia, kad Vašingtonas taip pat atsiųs 30 savo tankų Abrams M1. Apie tai tikėtina bus pranešta dar šiandien. Teroristiniai valstybei Rusijai gal dar kelnės nėra pilnos, bet jau reikėtų galvoti apie atsargines. Nors žinant, kaip natūralu yra rusui apsišikti, gali būti, kad tas pridartas kelnes jie nešios su pasidžiavimu. Kaip ten bebūtų, tankai jiems yra rimta bėda. Rusų ambasadorius JAV sakė, kad tankų perdavimas būtų nebe gynybinės ginkluotės perdavimas Ukrainai, o jau rimta akivaizdi provokacija prieš Rusiją. Šiaip tai, kokio velnio aš cituoju rusą, kai jau seniai žinom, kad tiesą sakantis rusas yra, nu, mitas, kaip vienaragis. O dabar svarbiausias likęs klausimas – kada? Kada leopardai užlips ant Ukrainos žemelės? Jei Ukrainos kariai mokysis spėriai ir juos laiku pasieks kovos mašinos, tankai gali tapti pagrindiniu pavasario puolimo elementu. Pasak Anušausko, ukrainiečiai tankais galėtų išmokti naudotis maždaug per 2 mėnesius. Patys tankai bus ne anksčiau kaip po 3 mėnesių. Na, dabar žinoma, lauksime žinių, ar Niderlandai duos ukrainiečiams naikintuvų F-16. O leopardai su F-16 dera kaip, nu, barščiai ir horilka. Mua. Kadangi karas prieš Ukrainą vyksta jau beveik metus ir pirminis entuziazmas bei noras lėkti pirmin liko ne visiems laisvę mylintiems kazokams, Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis pasirašė įstatymą dėl atsakomybės didinimo kariams esantiems karo padėties arba kovinėje situacijoje. Jo padidintos bausmės už neteisėtą karinio dalinio ar tarnybos vietos palikimą, dezertyravimą, neteisėtą mūšio lauko palikimą ar atsisakymą veikti su ginklu, nepaklusnumą ir kovinių įsakymų nevykdymą. Va taip va. Ukraina gaus viską, kad atgautų savo teritorijas ir surengtų kontrpuolimą. Džiaugsis ir tankistai, ir artileristai, ir gal net lakūnai. Čiurikus už tai laikom.
O kad tas kontrpuolimas būtų dar sėkmingesnis, į Ukrainos karių mokymo operaciją Jungtinėje karalystėje išvyksta nauja Lietuvos instruktorių grupė. Beje, Ukrainos kariuomenė pripažino, kad šalies gynėjai po mėnesių trukusių įnirtingų kovų atsitraukė iš okupantų beveik visiškai sunaikinto Soledaro. Tiesa, kariuomenės atstovas Sergijus Čerevatas neatskleidė, kada tiksliai tai įvyko. Na, o padugnių ekstraktas ir karo nusikaltėlių banda pavadinimu Wagner teigia, kad miestą jie buvo užėmę jau sausio 11 dieną. Bet vėl, nu, nepamirškim, kad rusui nemeluoti, nu, žinot, sunkiai gaunasi, tai čia. Geresnės žinios. New York Times pranešė, kad karininkas iš ukrainiečių kilmės amerikiečių, Gregorijaus Stepanetso, paveldėjo $1 milijoną. Tai čia ta dalis, dėl kurios sveikinam. Valerijus visus šios pinigus nedvejodamas pervedė Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms. Tai va čia ta dalis, dėl kurios jau dėkojam. Va čia, žinokit, visai nemažai prabangių dronų gaunasi už tokius pinigus, žinokit. Tikrai, tikrai. O kur tokius dronus? Vėjas ar karma nuneš? Sunku atspėti. Michailo Podoliakas svarstė, kad gal iki Maskvos, gal iki Sankt Peterburgo, nu, tegul neša. Šiandien vienas toks jaunuolis švenčia gimtadienį ir ne šiaip savo gimtadienį, o jubiliejų. Tai amžinai jaunas, visada žalias Vilnius, kuriam šiandien sukanka 700 metų. Dėl to visą savaitę sostinė drebins ne tik sveikinimai, bet ir įvairiausi renginiai. Rotušės aikštėje vyko iškilminga Vilniaus vėliavų pakelimo ceremonija. Čia taip pat mero ir vicemero pasirašytas laiškas – dedikacija ateities Vilniui. Na, pritariu jums, jei sakot, kad nu, vėliavų kelimas ir popierų pasirašymas šventės vaibo nelabai kuria. Norintiems įspūdžių prasideda šviesų festivalis, kuris truks iki šeštadienio. Kur pasigrožėti? Naktinę sostinę galite pamatyti nuskenavę ekrane matomą QR kodą. Skanuokit, palauksiu. Važiuojam toliau. Be to, jei jau bastysitės naktinėme Vilniuje, pasukite galvą į prekybos centrą CUP. Ant jo jubiliejus skirta 3D projekcija. O jei nepatinka naktis ir vaikščioti, tai bėgimo klubas Wild Souls padovanojo Vilniaus miestui naujų ir neatrastų bėgimo takų. Tai nuo savo problemų galit bėgti dar naujais net pažintais takais. Lietuvių literatūros ir tautosakos institutas yra toksai, išleido knygą Gedimino laiškai. Iki šiol du kartus išleisti laiškai buvo skirti tik akademikams, o ši knyga visiems. Įspūdingiausia, kad čia publikuojami 7 laiškai, nors iki šiol istorikai kalbėjo apie 6. Be to, Valdovų rūmų didžiajame kieme atidengiamas paminklas, kuris įamžino Gedimino siūstus kvietimus pirkliams, amatininkams, valstiečiams, riteriams ir vienuoliams. Galima bus pamatyti ir laiško nuorašą Lietuvos nacionalinio muziejaus Gedimino pilies bokšte. Šie laiškai nepaprastai svarbus visai Lietuvai, nes buvo viena efektyviausių komunikacijos kampanijų pasaulyje. Tai jie, žinokit, kaip tų laikų TikTokas turbūt. Gediminas į Lietuvą kvietė geros valios žmonės. Stengiasi atkreipti krikščioniško pasaulio dėmesį į vokiečių ordino puldinėjimus ir net du kartus paminėjo Vilniaus vardą. Vilniui skrie sveikinimai iš sostinės garbės piliečių. Prezidentas Gitanas Nausėda sakė, kad švęsti leidžia istorijoje priimti drąsus vizionieriški sprendimai. Ukrainos prezidentas, kuris šiandien beje irgi švenčia savo 5 gimtadienį, siuntė savo palinkėjimus sostiniai. Sakė, kad mus sieja bendras likimas būti laisvais. No. Prezidentas Vilniui suteikė ir miesto gelbėtojo titulą. Už pademonstruotą humanizmą, gailestingumą ir solidarumą su Ukrainos žmonėmis. Apdovanojimą merui Remigijui Šimašiui įteikė Ukrainos ambasadorius Petro Bešta. Kaip sakė Šimašius? Tai yra iš tikrųjų didelis įvertinimas ne miesto merui, ne miestui abstrakčiam, bet visiems vilniečiam. Tai labai mus su to sveikinu ir linkiu niekad nepamesti Gedimino laiškų dvasios. Tai su gimtadieniu Vilniu, o jei ir jūs mylite Vilnių, spauskit laiką dabar pat. Kiek laikų bus, tokį didžiu ir šventė. Oi, nežinau, ar vakar kažkas Eglį linkėjot plikledžio, bet jeigu linkėjot, nu tai žinokit, išsipildė. Dėl sunkių oro sąlygų rytas Lietuvoje prasidėjo nuo slystančių ir dūštančių automobilių. Keliuose Vilnius Kaunas bei Vilnius Panevėžys vyko masinės avarijos. Atrodė, kad avarijų flešmobą kažkas surengė. Eismas šiomis kryptimis diena buvo laikinai uždarytas. Viename eismo įvykėje susidūrė 8 automobiliai. Už 300 metrų nuo tos vietos susidūrė dar 4 mašinos. Po to susidūrė dar 3 automobiliai ir 2 vilkikai. Ir čia tik kelyje Vilnius Panevėžys. Kelyje Vilnius Kaunas įvyko kita masinė avarija. Susidūrė apie 15 automobilių. Tuomet, kiek tolėliau, susidūrė dar 12 automobilių ir 2 vilkikai. Kas kaltas? Vat ir pasiginčykim komentaruose. Slidus asfaltas,
kelininkai, o gal vairavimo sąlygų nevertinę vairuotojai, gal ką? Tai kaip jūs galvot, kuris? Važiuojam. Aišku, žiema šiuo metu siaučia ne tik Lietuvoje. Šalčiai jau antrą dieną iš eilės kelia chaosą Rytų Azijoje. Pietų Korėje šiandien popiet vis dar buvo uždaryti mažiausiai 8 keliai ir 10 jūrų maršrutų. O mažame oro uoste Pietų Korėjos Džedžudo saloje tūkstančiai keliautojų bando patekti į lėktuvus dėl pūgos smarkiai vėlavus skrydžiams. Sunki situacija ir Japonijoje. Dėl gausaus snygio ir rekordinių šalčių tūkstančiai traukinių keleivių vakarinėse Kijoto ir Šigos prefektūrose naktį turėjo praleisti vagonuose arba stotise. Svarbiuose keliuose visoje šalyje įstrigo daug transporto priemonių, atšaukta šimtai skrydžių. Tai va tokie šitie orai, kaip matot. Nu va, orus pradėjo pranešinėti. Nu, liko tik horoskopus pradėti rašyti ir šulyje tau šakės. Blitz naujienos. Konservatorių partijos pirmininkas Gabrielius Landsbergis žada su partiečiais tartis dėl požiūrio į nepartinius kandidatus. Taip nusprendė po žinios, kad taip į Seimą išrinktas Kristijonas Bartoševičius figūruoja teisėsaugos tyrime dėl galimo vaikų seksualinio prievartavimo ir tvirkinimo. Vis dėlto jis pabrėžė, jog norėtų, kad partija liktų atvira nepartiniams kandidatams ir jais pasitikėtų. Ispanijos policija areštavo vyrą, įtariamą dėl neseniai premjerų ir Ukrainos ambasadai atsiųstų laiškų su sprogmenimis. 74 metų vyras areštuotas Ebro Mirandoje. Policija vyro namuose atliko El Kratą. Buvęs JAV viceprezidentas Mike'as Pence'as atskleidė, kad savo namuose Indianoje rado slaptumo žymą pažymėtų dokumentų. Tai yra naujausias įvykis JAV besiplėtojančioje skandalų dėl politikų tvarkymos su jautriomis valstybės paslaptimis grandinėje. Draugai, šiandien noriu pagaliau komentaruose, kad išsiaiškintumėm, kas yra kaltas dėl avarijų slidžiuose keliuose. Slidus keliai? Kelininkai, o gal jūs patys, kurie neįvertinat, kaip slidu yra kelyje. Šiaip tai, gal ir nesąžininga, ką parodysiu dabar, bet labai patogu. Komentarų apžvalga. Vakar Dominikas sakė, kad parodysim įdomiausius sveikinimus. Tai man visai patiko šitas šin talent, nu žodžiu, palinkėjimas, jog tau apsipirkinėjant niekada nebebūtų eilių. Važiuojant visada degtų tik žalia šviesa ir USB visada įsikištų iš pirmo karto. Vat už šitą tai tikrai balsuoju. Tikiuosi, kad ir man bent vienas iš šitų išsipildys. Nu, apie USB turbūt. Na ir šitas Aurimo palinkėjimas visai man patiko. Na, ne dėl to, kad man reikėtų, viskas šiaip neblogai, linkiu, kad išsipildytų ir perduodu šitą linkėjimą Silvijai. Šiandien tiek žinių, iki rytojaus.